Sveiki, jūsų dėmesio aktualių analizės laida 24/7. Netrukus matysite. Vilija Blinkevičiūtė turi patarimą Gabrieliui Landsbergiui. Duosiu patarimą iš ilgametės patirties politikoje ir gyvenime. Tiesiog elgesys tas, na, tikrai nepriimtinas yra. Socialdemokratų lyderė apie rinkimus ir specialiasias parlamentinės komisijas, pensijų bei mokesčių reformas ir apie tai, kas meluoja Seime. Laidoj 24/7 socialdemokratų partijos pirmininkė, Europos parlamento narė Vilija Blinkevičiūtė. Sveiki. Sveiki. Na, tikrai taip atrodė po sekmadienio rinkimo, po pirmo turo, kad socdemai laimi šitos rinkimus. Objektyviai žiūrint taip, reiškia, už sąrašus balsavo už jūsų partiją daugiausiai. Rinkėjų merų daugiausiai pateko pirmam ture, laimėjo pirmam ture, nemažai pateko į antrą turą. Bet jeigu pažiūrėjus penkius didžiosius miestus, tik Alytuje jūs laimėjote merą. Visi kiti, Šiauliai, Panevėžys, Vilnius, Kaunas, mero rinkimuose, socdemai labai kukliai pasirodė, taip, taryboje frakcijas turėsit, bet irgi ne pačias didžiausias. Tai ar tikrai laimite jūs šitos rinkimus, kalbant apie tai, kad didžioji jėga ir didelė žmonių masė ir įtaka yra didžiuosiuose miestuose, objektyviai žiūrint taip yra, to tikrai nepaneigsit. Na, pirmiausia, tai aš noriu padėkoti dar kartą, naudodamas į progą Lietuvos žmonėm, kad iš tikrųjų jie atėjo rinkimus, jie balsavo ir didžioji jų dauguma atėjusi rinkimus Lietuvos žmonių atidavė savo balsus už mūsų socialdemokratų partiją. Mes esame vienintelė politinė jėga Lietuvoje, kur turime savivaldybių tarybų narius visoje 60 savivaldybių, ne viena kita partija to neturi. Mes turime mandatų 367 šiai dienai. Tuo tarpu konservatoriai nuo mūsų atsilieka net 126 mandatais. Ir mūsų rezultatas 100 mandatų geresnis, negu kad buvo 2019 metais. O jeigu dar anksčiau žiūrėtume, na, tai, jeigu 15 metais. Na, dar anksčiau aš negaliu pasakyti. Arba 11 metais. Na, tai žinot, galim grįžti ir 30 metų atgal. Ne, nu, tai labai toli neikim, ar ne? Bet taip, jeigu žiūrėt, socdemai tik dabar grįžta į kažkada turėtas pozicijas, tai irgi turbūt galima pripažinti. Bet kokiu atveju, taip, palaikymas žmonių socialdemokratų partijai yra... Sugrįžta. Jis buvo prarastas. Na, kurį laiką. Kai kuriuose vietose taip, kai kuriuose ne, bet kokiu atveju noriu pasakyti, kad virš 200 tūkstančių žmonių balsavo už socialdemokratus. Vėlgi tai yra daugiausiai iš visų partijų. Ir iš tikrųjų, kaip jūs ir sakėt, 10 merų socialdemokratų išrinkta iš pirmo turo. Tuo tarpu konservatorių tik tai 2 merai iš pirmo turo išėjo, pasvaly, kur Molėtuose ir Palangoje, ar ne, o tuo tarpu mūsų merai yra ir Alytų išrinkta iš pirmo turo, ir Marijampolė, ir Akmenė, ir Pakruo, ir Kauno rajone. Ir kai jūs sakote, kad didžiuosiuose miestuose, tai aš visą laiką noriu atsiprašyti ir dabar mūsų žiūrovų ir Lietuvos gyventojų, todėl kad žmonės gyvena ne vien tik didžiuosiuose miestuose, žmonės gyvena visoje Lietuvoje. To nesveneigia. Ir mero darbas, taip, mero darbas lygiai toks pat atsakingas, ar jis būtų Vilnius, Kaunas, ar tarkim, kaip aš sakau, ar mano gimtasis Pakruojis, ar ne, ar bet kur paimsim, ar Akmenė, ar Mažeikiai, ar Alytus, visur gyvena žmonės. Ir kitą kartą, kai sakoma, kad didieji miestai vat, yra svarbiausia, taip tai yra svarbu, bet lygiai niekiek nemažiau ir visi kiti svarbus. Bet kodėl jums nesiseka didžiosiuose miestuose? Sekasi. Nesisekai. Nesiseka. Ir aš dar kartą noriu pasakyti, taip, kad sekasi. Taip, turite frakcijas. Taip, taip ir tai yra daug. Nes neturėjote kurį laiką. Taip. Bet tai nereiškia, kad tai yra labai gerai, kad neturėjote, o dabar turite. Turite tai yra, nedidelės. Tai jau yra gerai. Turite nedidelės frakcijas. Taip, bet mes jas turime. Ir merai jūsų labai prastai pasirodė. Pavyzdžiui, Vilniuje stipri kandidatė, Rasa Budbergytė, iš tikrųjų žinoma. Įvairias pareigas ėjusi, tikrai charizmatiška figūra ir gauna 2 ar 3% balsų. Na, bet kokiu atveju tai... aš esu labai dėkinga Rasai Budbergytė už dalyvavimą Vilniu, būnant kandidatų į Vilniaus kodėl miesto rinkimus. Kodėl taip prastai? Nėra taip... prastai, todėl kad ir jos dėka mes dabar turime 4 narius ir frakciją Vilniaus miesto savivaldybės taryboje, ko tikrai nebuvo praeituose rinkimuose ir tai jau yra pergalė. Lygiai taip pat, kaip mes turime savo frakcijas Kauno mieste, turime
turime frakcijas Klaipėdoje. Kaunas iš vis beviltiškai, sutikite. Visiems, ne tik jums, ne tik jūsų partijai. Beviltiškai Kaunas. Na, bet toks yra kauniečių pasirinkimas. Kauniečių pasirinkimas, rinkėjų pasirinkimas ir mes jį turime gerbti. Nemanote, gali tai patikti, gali nepatikti, bet tai žmonių pasirinkimas. Taip, kad meras viską padarė, kad liktų vienas. Praktiškai opozicijos jokios nėra jau kuris laikas. Jokios kritiškos labai žiniasklaidos Kaune beveik nėra, arba minimaliai, arba jeigu yra kritika, tai ta kritika kaip nuo žasies vanduo merų ir rinkėjų tai visiškai neveikia, nei jo verslas Rusijoje, nei sklypų dalybos vaikams ir panašiai ir pardavimai. Neveikia rinkėjų. Kuo jūs taip aiškinat? Na, iš tikrųjų dar kartą gerbkim pasirinkimą mes kauniečių, Kauno rinkėjų, toks yra jų pasirinkimas. Dabar keistas dėl to, ką jūs sakote, sutikite, kai dabar, žmonės žino tos dalykus jo, ir vis tiek balsuoja. Bet žinot, ar nėra čia taip atsitikę dėl to, kai pirmą kartą išrinko pono Matijošaitį Kauno meru, kad labai blogai dirbo konservatorių meras prieš tai buvęs. Ir kai tas palyginimas toks yra, kaip keitėsi situacija, tai matyt, žmonės iki šiol atsimena ir sako, kad geriau jau Matijošaitį išrinksiu meru, kad neteitų konservatorių meras. Nes šiuo požiūriu konservatorių kandidatas Juozapaitis, nu tikrai buvo silpnas kandidatas. Aš nežinau, kodėl konservatoriai ar neturi žmonių, ar nieks nedrįso eiti. Daugiau negu jūsų kandidatas. Na, matot, bet visą jūsų laiką kandidato sako, net pavardės nelabai kas atsimena. Bet, gal jūs atsimenat, aš pavyzdžiui, Darius Razmislevičius, puikus jaunas žmogus, šaunu, kad dalyvavo. Nieko prieš ir turim jį, dabar sakau, frakciją mes. Tiesiog tai Kaune. Nėra. Bet kokiu atveju, iš tikrųjų, dar ką norėčiau pasakyti, aš turiu bendrą įsitikinimą vidinį. Jeigu tu esi politikas, tai tu būk politiku. Jeigu tu esi verslininkas, tai tu būk verslininku. Biški, ar truputį būti politiku, ar truputį verslininku, ja, tai nėra gerai. Man tai nepatinka. Tikrai žmonės balsuoja ir tokia jų yra valia. Gerbė, dėl grįžtam prie socdemai, dar tik grįžta prie savo jėgos, kurią turėjo prieš atskilimą dalies žmonių nuo partijos. Skilimu tai negali pavadinti, atskilimas taip. Tai buvo, ar ne? Tai jau įgavote tą pagreitį, jau jaučiate, kad grįžta tie laikai, kai socdemai, na, galima Algirdą Brazauską prisiminti, ar ne, kai tikrai buvo labai stipri jėga, tada buvo kritimas tam tikras prie Palucko, dabar vėl prie jūsų pakilimas. Su jumis tai susiję? Ne, aš tikrai nemanyčiau, kad tai susiję su manim. Jūs, žinote, mūsų socialdemokratų partija nėra vieno žmogaus partija, vieno asmens partija ir dėkuoju Dievui, kad taip nėra. Bet žiūrėkit, partija, nes socialdemokratų partija buvo, yra ir bus. Nepasikeitė. Prie Gintauto Palucko buvo tokia pat partija, kaip dabar prie jūsų. Programa iš esmės ta pati buvo, žmonės iš esmės tie patys buvo. Nu, matome, sakykim, tos, kurie matom. Tai kas pasikeitė? Kodėl taip šovė aukštyn? Aš dar galvoju, kad įtakos turi ir tam valdančiųjų priimami sprendimai. Dabar konservatorių ir liberalų priimami sprendimai dar kartą parodė, kad yra labai daug problemų, spręstinų problemų, tačiau dabartiniai valdantieji tų problemų nesprendžia ir matyt žmonės irgi vertina tai, ne, kad... Ne, negali sakyti, kad nesprendžia. Jie sprendžia bet taip, kaip sprendžia. Taip, ne, nu, tai bet gali tai netenkina nepatikt, žmonių patikt, ir didžiai daliai žmonių tikrai žmonių, tai nepatinka. Taip, visada taip, nepatiks, taip, kažkam patinka, kažkam ne. Tikrai taip. Bet beje, rezultatai rinkimų, vat, jūsų vertinimu, jūs seniai politikoje, nepilni 30%, tie, kurie balsavo už partijas, tame tarpe ir už komitetus, juos atmeskime, balsavo už valdančiąją daugumą. Tai yra už valdančiosios daugumos tris partijas. Nepilni 30%, 26 kablelis kažkiek. Reiškia, daugiau kaip 70% balsavo ne už valdančiąją daugumą, nesakau, kad už opoziciją, bet tame tarpe už opoziciją ir prieš valdančiąją daugumą. Galima taip na, drąsiai sakyti, kad savivaldos rinkimų rinkėjai nepasitiki valdančiąją daugumą. Jūs taip pasakytumėt? Iš dalies. Pasakyčiau iš dalies. Kodėl iš dalies? Todėl, kad nu, kai kur to poveikio to nėra, pasirodo Vilniaus miestui ir Vilniaus miesto žmonėm viskas tvarkoja, nes čia matyt gyvena labai turtingų žmonių ir tiem turtingiam žmonėm matyt yra viskas tvarkoje. Nors yra ir kita dalis vilniečių ir Vilniaus miesto gyventojų, kurie arba netėjo į rinkimus, arba pasirinko kitas politinės jėgas. Pusė netėjo. Tai nėra gerai, kai
politikai taip neteina ir tokiam dideliam mieste, Vilniaus miesto mieste, sostiniai mūsų šalies, ar ne? Bet kai jūs sakote, ar tai turėjo poveikį, ar ne, iš dalies tai tikrai turėjo poveikį, nes pasižiūrėkime, tie patys, na, tikrai kaip palyginkim, ar ne, nu, atsiprašau, gal kam ir nepatiks, bet konservatoriai, kadangi dabar yra valdžioj, pagrindinė valdančioj koalicijoje, bet jie yra pagrindinė jėga politinė, taip, į valdžioj, jų premjerė, tai, žinote, pasižiūrėkim, štai pavyzdžiui, už socialdemokratų merus, kurie dirbo jau, ar ne, ir ne pirmą kadenciją, kiti gal antrą dabar išrinkti ar trečią, žmonės pasitikėjo, įvertino jų darbus ir tai buvo pasiekta ne per vieną ar du mėnesius, per ketverių metų kadenciją, tai yra tas pasitikėjimas 10 merų išrinkta iš pirmo turo, 13 išėjo į antrą turą. Tai jau sakėt. A, sakiau jau? Jau tą sakėt. Nu, man reiškia... Jau matyt norit, kad visi suprastų tai, kas atsitiko. Taip, bet aš noriu pasakyti, kad štai pavyzdžiui, konservatorių išrinkti tik du merai, ar ne? Ta irgi sakėt. Bet žiūrėkite, bet tie merai, kurie buvo ne vieną kadenciją, aš palyginimą duodu. Taip. Štai, pavyzdžiui, Pasvalio meras, ar ne, rajono daug metų jau, nežinau kiek, oi labai daug. Alytaus rajono meras, ar ne, ponas Vrubliauskas. Tai jie iš pirmo turo neišėjo ir galima daryti visokių išvadų. Arba jie blogai dirba, nepakankamai gerai, pavadinkim bet... taip. Arba žmonės vertina tai, kokie sprendimai yra priimami valdančiosios daugumos. Ir tai dar kartą parodo. Ir turbūt konkretus rajonai labai svarbu, ar ne? Nes vienokie konservatoriai, kaip jūs pati sakėte, Vilniui, kitokie Raseiniuose, pavyzdžiui, ar ne? Ar dar kažkur kitur, kur jie pralaimėjo galbūt? Gal net ne konservatoriai, o žmonių lūkesčiai ir lyderiai, turbūt, ar ne? Ir figūros, kurios dalyvauja rinkimuose. Taip matytai, kad tikrai yra tai svarbu, nes žinot, vat vėl kaip sakom, pasižiūrėkite didieji miestai, paimkim Vilnių ar panašiai, ir kada mes sakom, čia meras, čia taip svarbu, žinoma, svarbu. Bet žinot, ar jums niekada nekilo toks klausimas, aš save labai dažnai užduodu ir su žmonėm, kai kalbuosi ir diskutuoju, kad ar nėra taip kartais, kada Vilniaus merų dirbti yra kur kas lengviau, negu dirbti merų, va dabar ką tik grįžau, šiandien ką tik iš Zarasų, kur mūsų Nikolajus Gusevas išėjo į antrą turą, aną dieną, beveik naktį grįžau iš Telšių, kur Tomas Katkus antram turė, ir kai žiūrim visą šitą, tai žinot, ten klausimai kyla dėl darbo vietų, dėl kokybiškų darbo vietų, dėl investicijų pritraukimo, dėl pakankamos socialinės paramos, paslaugų išvystymo, ir Vilniuje viso to tikrai nėra, man atrodo, čia pakankamai kokybiškų darbo vietų ir be jokio įsikišimo mero. Todėl, kad tai yra sostinė, didelis miestas, infrastruktūra išvystyta ir klausimus spręs galima daug lengviau, bet ne taip, kad duoti 100 eurų ir pasakyti, kad išsprendėm vaikų vietų poreikį darželiuose Vilniaus mieste. Patikslinu, mes kalbamės penktadienio vakarą, nes jūs sako, šiandien vakar, tai mes kalbamės, ne, viskas tvarkoja. Mus mato sekmadienį, normalu, ta prasme, ta žiūrovas turi žinot, nes maža kas gal per šeštadienį kas įvyks ir sakys, kodėl mes to neaptarėm. Čia tiesiog tikslumo dėliai, bet grįžtant prie Grubliausko, jūs tą pavardę netyčiai ištarėt. Taip, jūs pasakėte, bet Grubliauskas. Ne? Taip. Klaipėdoj, meras. Taip. Staiga tampa socialdemokratu. Nu, jau ne pirmą kartą jis ten keičia. Partijas, kas beje nėra neįprasta keisti partijas Lietuvos politikoje, bet čia kita tema. Kuo aiškinate? Populiarus. Ne pirmą kadenciją vadovavęs Klaipėdos savivaldybė, reiškia, ir net nepatenka į antrą turą, ten lieka ketvirtas ar penktas. Kas čia atsitiko? Na, pirmiausia... Partija pati populiariausia Lietuvoje, į kurią jis įstoja, nepatiko rinkėjam, neįtikino, gal jam nusibodo. Ne, tai aš pirmiausia, iš tikrųjų, dėkoju Vytautui Grubliauskui, kai jis pasirinko rimtą socialdemokratų partiją. Bet ir kada, su ja jis pralaimėjo. Be socialdemokratų jis laimėdavo mero kėdę, o su socialdemokratais pralaimėjo. Na, žinote, nu, taip yra. Bet mes kalbėkim ne vien tik apie merus, ar ne? Aš noriu pasakyti, kad labai esu dėkinga Vytautui už tai, kad mes socialdemokratai dabar turime frakciją Klaipėdos miesto savivaldybėje, ko iki tol nebuvo. Vadinasi, ta socialdemokratinė mintis, kada bus prie bendro sprendimo stalo su kitom, pavyzdžiui, liberaliom ar konservatoriškom jėgom, tai tikrai nieko blogo, nes yra ir tų problemų, bet kurias kaip socialdemokratai irgi galime atstovauti. Klausimas, kodėl pralaimėjo, kaip manote? Na, matyt, tokia buvo klaipėdiečių valia, bet Vytautas Grubliauskas tai yra tarybos narys, ar kažko ne? Kažko trūko, kažko nepadarė.
tą partiją pasirinktų. Na, žinote, visą laiką galima padaryti geriau, aš manau, ar ne? Visą laiką galima galbūt padaryti Gal geriau. Gal nepatiko tie lakstymai per partijas? Na, žinote, aš nepasakyčiau, kad jis yra lakstytojas per partijas. Vytautas Grubliauskas nebuvo jokios partijos narių jau 4 metus. Jis buvo liberalas. Kuomet jisai pasirinko. Taip, jis buvo liberalas, taip. Po to komitetas ir dabar socialdemokratas. Komitetas tai nėra partija, ar ne, kaip aš suprantu. Na, vis tiek žmonių sambūris. Partija irgi yra žmonių sambūris. Taip, bet tai nėra kažkokia vertybės ir panašiai. Taip, bet tai nėra partija. Ir tai, kad jis pasirinko iš tikrųjų rimtą ne vieną dienę partiją, tai aš čia nieko blogo nematau. Aš kaip tik galvoju, kad reiškia jisai mato, kad tos socialdemokratinės minties ne tik Klaipėdoje, bet visos Lietuvos mastu reikia kaip galint daugiau. Ir su tuo aš tikrai ir sveikinu. Kai iš liberalo tampi socialdemokratu, kyla minčių, nes visiškai skirtingos vertybės. Ne visiškai skirtingos tradicijos. Aš, pavyzdžiui, tikrai nesutiksiu su tuo, kad požiūris įdirbantį, ar ne, visai skirtingas požiūris įdirbantį, pas liberalus visai kiti prioritetai, kapitalas, individualumas ir panašiai. Bet čia galim nesigilinti. Bet to negali žmonės keistis? Gali keistis. Man atrodo, kada jeigu žmonės stagnuoja ir nesikeičia, tai yra blogiausia. Na, gal ne tokiam amžiui kaip Grubliausko. O kodėlgi ne, gal jis žmogus, aš čia tikrai nematau absoliučiai nieko blogo. Ne apie jį kalba, apie jį galbūt atskirai bus galima pakalbėti su jo pačiu beje, jeigu tik jis ras laiko. Yra artėja kiti rinkimai, germa Vilija, ar ne? Netrukus po metų, jau mažiau kaip metai praktiškai. Kampanija jau vyksta, rudenį pilnu tempu vyks prezidento rinkimai Europos parlamento ir po to iš karto Seimo rinkimai. Jūs kur matysime, kuriuose rinkimuose? Šiai dienai aš negaliu pasakyti, šiai dienai yra mūsų tikslas antrame ture sėkmingai pasirodyti, kad Lietuvos žmonės pasitikėtų socialdemokratais ir išrinktų kaip galint daugiau merų. O po to mūsų partiją mes vertinsim, rinksimės, svarstysim. Aš to net nebejoju, kad turėsime rimtus kandidatus visur, kaip aš sakau, kaip rimta partija. Mums net nereikėjo, žinot, deleguoti daug Seimo narių į merus kandidatus ar taip toliau. Europos parlamente puikiai žinote europinę tradiciją, kad partijos pirmininkas, taip. Veda sąrašą, taip. Ir siekia tapti premjeru. Nebūtinai, kaip rodo dabartinė Lietuvos taip, patirtis, kalbu apie Landsbergis kažkodėl apie to europinę nepadarė. Tradiciją, vakarų Europoje, jūs sakau, Briuselį ne pirmi metai, nu taip yra. Yra taip. Išimčių, bet taip yra. Nes kam tada eiti, jeigu negali realizuoti tai, ką žadi žmonėm? Tu reikia instrumentų, taip. Ministro, taip. Premjero, normalu. Tai logiška manyti, kad jūs vesite sąrašą Seimo rinkimuose. Pamatysim, kaip čia bus. Gerai, jūs pati premjerė norėtumėt būti? Nes nuo to daug priklauso. Ar jūs norite? Čia nuo mano noro iš tikrųjų ar nenoriu nepriklauso. Priklauso? Tikrai Pirmiausia, nepriklauso. Nuo jūsų priklauso. Nepriklauso. Aš tiesiog noriu pasakyti, kad mes niekas apsitarysime ir šiai dienai aš tikrai neatsakysiu, nes reikia pasverti daug dalykų, apsvarstyti daug dalykų ir tik tada priimti sprendimus. Aš niekada nebuvau tas žmogus, kur stačia galva lyščiau bet kur ir galvočiau, kad esu vienintelė ir nepakeičiama, man netinka. Prezidento rinkimuose esam ne kartu su jumis kalbėję, bet buvo dar daug laiko, jūs galėjote sakyti, jo dar ne laikas. Laiko vis mažiau. Taip. Metai jau mažiau metų. Tai gal jau čia priėmėt sprendimą? Ne, čia nepriėmėjau irgi sprendimo. Tikrai nepriėmėjau, nes, žinote, pasižiūrėkite, jūs turbūt ne vieno jau žmogaus klausėte politiko, ar ne, ar priėmėt sprendimą ir šalies prezidentas Gitanas Nausėda dar nepriėmė sprendimo. Aš atsimenu, kad visi priima tą sprendimą likus keletai mėnesių, ar ne? Norėtumėt dalyvauti? Svarstysim. Neatmetat tos galimybės? Svarstysim. Jūs galėtumėt būti kandidatė? Mes svarstysim. Jo, bet jūs pati. Kol kas nežinau, bet mes tikrai jūs svarstysim. Jūs pati galit savo viduje kažkokį turėti atsakymą. Galiu. Ir galiu ir visą laiką sakau, kad kiekvienas žmogus turi labai gerai pasverti. Nes kiekvienas žmogus turi būti, esu įstikinusi per jūs visą savo nugyventą gyvenimą, kad žmogus turi būti toj vietoj, kuris labiausiai tinka. Ir nesiveržti ten, kuris neturi tam galimybės. Jūs esat dalyvavusi prezidento rinkimuose. Taip buvo. Taip, nelaimėjo, tai antrą turą nepateko, bet bet labai džiaugiuosi Lietuvos žmonėm, nes iš tikrųjų jie labai nemažai atidavė savo balsų ir palaikė ir grįžtų į tuos laikus taip, prieš daug metų atgal. Ir suprantu, kad socdemai tikrai turės savo kandidatą. Ar gali būti, kad neturės savo kandidatą? Na, mes tokios galimybės, kad neturėtumėm, tikrai nebuvo tokių minčių. Tai jūs turėsit savo kandidatą. Manau, kad ir vienas variantų esat jūs pati. To mes nesvarstėm, aš negalėčiau bet to nei patvirtinti, nei paneigti. Taip, dabar neatmest, nes galėtumėt sakyti tikrai ne.
Ne, aš dabar negaliu tai pasakyti, nei patvirtinti, nei paneigti, mes tą svarstysim. Ir jeigu, tarkim, dar, jeigu detaliau, Europos parlamento rinkimai jūs dar domina, jūs jau ne pirmą kadenciją Europos parlamente, ar jūs jau sakote, viskas gana, tikrai nebeisiu? Ir čia lygiai taip pat nesakau, nes viskas sutampa, einu vieną metu, mes žiūrėsim, kaip, kokias mes galimybės turėsim, gali būt, kaip vertins mūsų žmonės. Į Briuselį. Nesakau, kad gali būti, nesakau, bet gali ir nebūti. Gali ir nebūti. Taip. Kitaip tariant, kokie jums asmeniškai svarbiausi rinkimai kitais metais, kaip partijos pirmininkė? Kaip partijos pirmininkė, visi trys rinkimai yra svarbus. Lygiai taip pat, kaip šitie savivaldos ir merų rinkimai yra svarbus. Ir labai svarbu, kad man kaip partijos pirmininkė, kad žmonės pasitikėtų mūsų partiją, mūsų kandidatais. Todėl aš neišskirčiau ne vienų rinkimų, nes kitais metais tikrai bus karštas politinis sezonas. Nežinau, kaip atlaikysim. Tikiuos, ir tikrai visi lygiaverčiai yra tikiuos, labai svarbus. Jo, galėsim karštai ir aptarti. Pratęsime pokalbį su Vilija Blinkevičiūtė, netrukus po trumpos pertraukėlės, jei gali. Likite su mūsų televizija. Tęsim aktualių analizės laidą 24/7. Šiandien studijoje socialdemokratų pirmininkė, Europos parlamento narė Vilija Blinkevičiūtė. Seimas pradėjo sesiją pavasario. Daug ten įdomių temų, tikiuos spėsim ir jas aptart, bet tai, kas ir visuomenė domina, yra kelios komisijos, kurias galimai Seimas kurs arba nekurs. Viena jų Kristijono Bartoševičiaus, kita pranešė ir prezidento, galima taip sakyti, pagal knygą. Beje, knygą jūs spėjot perskaityti? Taip, nuvažiavau specialiai į knygų mūgę penktadienį, nes prieš tai ieškojau žėjus į knyginą Vilniuje šalia savo namo. Ne, sako, turėsim tik po knygų mūgės, tai knygų mūgė du trečdalius perskaičiau, kadangi skaitau lėktuvose skridydama. Dabar esu įsijungus į rinkimus, tai supratau. Kai parvažiuoju, žinot, 11-12 nakties, tai krentu kaip lapas. Kiek perskaitė, tiek, kiek girdėjot viešoje erdvėje, yra ką aiškintis, yra svarbių klausimų, kurių žurnalistai tiesiog objektyviai negalėjo ištirti, nes jie neturi tiek instrumentų, kiek turi, tarkim, specialios institucijos Lietuvoje. Žinot, aš, jeigu kalbant apie knygą... Ar tai pasakos, ar tai užsakomoji žurnalistika, girdėjome epitetus, ar čia ne, nei pasakos, prezidento. Aš nemanau, kad užsakomoji, aš neturiu tokių duomenų ar davinių, todėl negaliu to teikti. Aš visą yra laiką, ką aiškintis? Aš gal iš kitos pusės truputį pasakysiu. Aš manau, kad ta knyga nutapo dabar labai populiari, kaip bestselleris koks nors, ar ne, ir visi stengiasi natūralu perskaityti. Ir aš įsimenu, knygų mūgė nedidelė eilė buvo, teko atstovėti. Netgi pritruko, ar ne? Tai, žinote, tai aš pasakysiu, kad iš tikrųjų tai dar kartą parodo, kad žmonėm, mūsų Lietuvos žmonėm, iš tikrųjų, na, ne tas pats, jiems įdomu žinoti. Įdomu žinoti užkulisius politikos, ar ne? Žinoti. Užkulisius, nu, matyt, nemažai mes žinom. Jūs nemažai žinote. Užkulisius bet... politikos yra įdomu žinoti, yra įdomu žinoti vienus ar kitus sprendimus. Aš priminsiu klausimus, kurie esminiai toj knygoje, ar ne? Aš pacituosiu, kad ne būtų, gerai, reiškia, užvalgybinė informacija, su žvalgybinė informacija elgiamasi neatsakingai, teigia Dovydas Pancerovas, autorius. Prezidentūros ryšiai su verslininkais, kurie atstovauja baltarusiškoms trašoms. Na, tokia yra, reiškia, informacija knygoje. Rinkimų kampanijos finansai, Gitano Nausėdos finansai kelia klausimų. Žvalgybos informacija naudojama asmeniniais ir politiniais tikslais. Reikia tokius dalykus aiškintis ar palikti knygai? Ir užversti puslapį. Žinot, galima daug aiškintis, bet kaip aš suprantu, kad jau tie klausimai, visa tai įvyko prieš beveik 5 metus, 4, 19, ar kada, ar ne? Ne visi. 19 metais. Dar kadencija. Dabar yra 23, ar ne, 23. Tai aš kaip suprantu, kad Seime jau buvo tie klausimai tyriami, svarstomi ir taip toliau, ar ne? Ir tada, kaip tai buvo atsakymai gauti, negauti ir taip toliau. Žinote, kas man nesuvokiama yra ir ne visada aš galiu pritarti. Reiškia, praeina dar 3 metai ir kažkodėl likus iki prezidento rinkimų, kaip jūs
sakot, nu metai prasidės, nu taip, metai, žinoma, metai, ir iki rinkimų, metai ar taip, ne, taip. Iki rinkimų ir tada nusprendžiama likus, nu praktiškai beveik rinkimų tiesioji, iš naujo tirsim, nes pasirodo kažko neištyrim. Ir tai sako, reiškia, aš kaip suprantu, liberalai su konservatoriais, dabar vėl tirs iš naujo. Tai bet, sako žiūrėkite. Vytautas Bakas, kuris nei liberalas, nei konservatorius, bet, ar ne? Bet žiūrėkite, ir toliau, kai dabar įvertini visą tą aplinką, visą aplinką, įsivaizduojate, bet, reiškia, eina kalba apie valstybės saugumo departamentą. Šalia mūsų vyksta karas. Liepos mėnesį vyks pas mus Vilniuje NATO viršūnių samitas. Ir reiškia, mūsų valdantieji tuo pačiu metu tyrinės komisija, kaip veikia mūsų valstybės saugumas prieš ką ten darė 2019 metais ir kaip ten su to mūsų prezidentu ir taip toliau. Aš tai turiu vieną labai aišku atsakymą. Yra visokios kitokios galbūt formos, kur reikia rasti atsakymų, yra komitetai atitinkami ir taip toliau. Ir jeigu pozicija? Atrodo, komisijai tikrai nepritariu, tikrai nepritariu. Galima panaudoti kitas formas, yra komitetai vairūs, kur galima pasikviesti, kur bet turi nariai teisę dirbti su slapta informacija jūs, ir taip toliau. Aš galima patikslinsiu jūs už tai, kad atsakyti tos klausimus, klausimas kokia forma atsakyti. Jokių būdų ne komisijos forma, ne komisijos, jokių būdų. Bet o jeigu atrodo, tai yra nacionalinio saugumo ir gynybos taip, komitetas, galima pakviesti ir paklausti ir taip toliau. Ir aš manau, kad gal tokios formos ir bus panaudotos, nes šitos komisijos kaip taisyklė yra, na, žinot, man atrodo, kad ten daugiau būna tokio popso tam tikro pasirodymo visada, ir taip toliau. Visada, o nauda kokia jo, iš to? Ir kokia yra, iš to nauda? Visada yra interesai, ne, nu, jie visada yra socdemų vieni interesai, konservatorių kiti, Nausėdos dar kiti, kartais jie sutampa, kartais išsiskiria, tai čia nieko tokio, tai nereiškia, bet tai nereiškia, kad vertinant esamą geopolitinę situaciją, karą mūsų kaiminystėje, kada saugumo departamentas vaidina tikrai labai svarbų vaidmenį mūsų nacionalinio saugumo bendrojo sistemoje, ar ne? Ir kada vyks, kaip da pasikartosiu gal, NATO samitas Lietuvoje, nu klausykit, ir ne opozicija tai daro, dar suprasčiau, ai, opozicija neturi ką veikti, kažkas pasakytų, o patys valdantieji. Aš turiu vieną pasakymą. Ir labai prašau valdančiųjų nu, išminties ir atsikvošėti. Dėl Kristijono Bartoševičiaus reiktų, nepavyko sukurti komisijos, socdemai buvo aktyvus, Julius Sabatauskas, kiti buvo už komisiją, neįlinė Seimo sesija, atsimenat. Taip, žinoma. Ir dabar vėl ketinama grįžti prie to klausimo, valstiečiai kelia tą klausimą, kaip socdemai elgsis? Na, tiesą pasakius, mes socialdemokratai kaip rimta partija buvom tie, kurie inicijavom neįlinę sesiją. Prisimenat, ne, vasario mėnesio, vien mėnesį iš karto, kai pasirodė žinia, kad galimai tas pedofilijos skandalas Bartoševičius buvo Seimo narių, kada... Ta, atsimenam, tai dabar... Tai aš noriu pasakyti, kad žiūrėkite, čia nuosekliai reikia būti, kad tada nepavyko sukurti tos komisijos, taip, tada mes socialdemokratai, kaip rimta partija solidi, kreipėmės į generalinę prokuratūrą. Mes prašym generalinės prokuratūros ištirti, ar yra baudžiamoji atsakomybė. Bet jūsų socialdemokratai buvo Seime tuo metu ir pritruko nedaug balsų ir tarkim Dovilė Šakalienė buvo Seime tą dieną, bet nebalsavo už komisiją. Na, Bet kokiu atveju mes, socialdemokratai, didžioji dauguma, iš tikrųjų palaikėm komisijos sudarymą lygiai taip pat. Ne visi, tai reiškia matyti yra įvairių nuomonių. Galbūt gali, nu, būti, įvairių, gali būti įvairių nuomonių, bet žiūrėkite, ir gavom atsakymą iš prokuratūros, kad baudžiamosios atsakomybės nėra. Gaila, kad prokuratūros yra toks sprendimas. Ką toliau mes darome, socialdemokratai? Mes kreipiamės į Seimo etikos ir procedūrų komisiją. Dėl Seimo pirmininkės Čmilytės, na, dar kartą įsitikinimo, ar viskas tvarkoja, ir dėl Radvilės frakcijos seniūnės, Radvilės Morkūnaitės Mikulėninės konservatorių partijos. Priėmė nagrinėti mūsų šitą kreipimąsi, laukiam, koks bus atsakymas. Ir žinote, dabar dar kurt komisijas, aš nežinau, ar reikia vėl iš naujo pradėti. Tai supratau atsakymą. Bet žinote, da, tik vieną dalyką aš noriu pasakyti, akivaizdu, kad meluoja. Kažkas meluoja. Iš valdančiosios daugumos dėja taip. O jum ir tai matosi, ir tai matosi elgesyje. Kas meluoja? Jum ir tai akivaizdu? Aš paliksiu tai sau. Ir reiškia elgesyje. Ir žinote, aš visą laiką vertinu, kad tai tiem žmonėm turi būti labai sunku gyventi su tuo melu,
reiks gyventi visą gyvenimą. Tai ar verta buvo tai daryti? Tuos žmonės galėtumėte apibrėžti? Nenorėčiau apibrėžti, bet man atrodo... Čia tuos, kuriuos visi prisimena, tuos pagrindinius aktorius. Aš manau, kad netgi atsitiko taip, kad ir mūsų rinkėjai atitinkamai vertino. Nes iš tikrųjų, kaip jūs sakot, prasidėjo šiandien, penktadienį, kovo 10 dieną sesija ir su tikrai akivaizdžiai prastu visuomenės mūsų žmonių pasitikėjimu tame tarpe. Per Seimo pirmininkę ir dėl to labai liūdna. Dar labai trumpai iki pertraukėlės dėl, reiškia, mokesčių reformos. Taip. Lietuvoje yra taip, kad tie, kas santykinai nedaug uždirba, santykinai daug sumoka mokesčių, o tie, kurie daug uždirba, santykinai mažiau sumoka mokesčių. Na, yra taip. Yra įvairių priežasčių, dėl to ir Tarptautinis valiutos fondas mus kritikuoja. Ką čia reikėtų pakeisti jūsų manimu? Iš esmės. Pirmiausia, yra labai blogai tai, kad valdantieji, ar ne, vyriausybė dirba jau greit bus 2,5 metų, jau, kaip sakant, kadencija persivertė į antrą pusę ir iki šiol nėra mokesčių reformos visai paketo. Iki šiol jo nėra. Ir dabar girdžiu iš premjerės Šimonytės, kad tas paketas bus pateiktas kažkodėl tik gegužės mėnesį. Dar tiek ir reikės laukti. Aš neįsivaizduoju, ką veikia finansų ministerija, ten kažkokia grupė yra sukurta. Girdėjau, kažkur sako, kad karas sutrukdė, tai aš nesuprantu, nematau ryšio. Suprantate, čia bet matau pasiteisinimą. Tai padarai, matau, kad tie, kurie daug uždirba, daug ir sumoka. Be abejo, nes dabar iš tikrųjų... Santykinai vėlgi, bet iš tikrųjų, tie, kurie kuo mažiau uždirba, tuo mažiau sumoka arba visai nemoka. Ne? Na, tai mūsų socialdemokratų siūlymai ir yra tokie, ar ne? Štai pavyzdžiui, mes sakome, kad tie žmonės, o jų yra nemažai, dabar priskaičiuotumėm turbūt kokius 8 ar 9% žmonių, dirbančiųjų žmonių, kurie gauna Lietuvoje minimalią algą ir išgyventi iš minimalios algos, susimokėti visus mokesčius prie dabartinių kainų yra labai sunku. Mes siūlome, kad būtina neapmokestinami pajamų dydį sulyginti su minimalia alga. Ir tokiu būdu mes paskaičiavome, mūsų beje yra socialdemokratų narių įregistruota šitas projektas Seime. Ir tada žmogui kiekvienam į kišenę dirbančiam būtų 130 eurų. Sutikite, kad tai jau jaučiasi. Kaip manote, kodėl valdžia to nedaro? Na, visą laiką sako, kad trūksta lėšų kažkokios. Nesurinks pinigų į biudžetą? Taip, iš tikrųjų, lygiai taip pat kaip ir tas sprendimas dėl PVM lengvatos būtiniausia maisto produktam, apie ką jau turbūt visiems iškvaršinom galvą, kažkodėl turi 24 Europos Sąjungos valstybės, o Lietuva nesiryšta, ar ne, tai pasirodo, sako, kad prekybininkai būtinai kažką ten susitars, pavoks, nuims, tai sėskit prie bendro stalo, bet ar nėra taip, kad surinkti PVM mokestį yra lengviausia? Nereikia pasistengti akivaizdu. Pakankamai, taip. Tai reiškia, dėl to ir nėra jokio noro tą daryti. Ir dabar dėl to pačio mokesčių paketo, tai iš tikrųjų neturi būti taip dirbantieji apmokestinami tokiu lygiu, kad jie sumoka, kaip jūs ir minėjote, daug daugiau mokesčių, negu tie, kurie uždirba 100 000. Suprantu. Tai yra neteisinga, be taip, galo neteisinga. Kol nevaldžioj, to matyt negalite pakeisti, natūralu. Pratęsime pokalbį su Vilija Blinkevičiūte. Tai netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsim aktualių analizės laidą apie tai, kas svarbiausia. Kalbame su socialdemokratų pirmininkė, Europos parlamento nare Vilija Blinkevičiūtė. Dar trumpai dėl pensijų kaupimo antros pakopos. Ar ne? Čia daug dabar irgi, netgi liberalai tarpusavį reiškia susipyko taip. Jūsų pozicija. Galėtų žmonės nuspręsti, išeiti, niekas jų ten daugiau... nebetrauktų atgal, jeigu jie ten kažką praleido ir kažkokio meilo neperskaitė, nes jau mano, kad jie jau išėjo. Galėtų jie pasimti iš karto, pavyzdžiui, visą sumą, o ne dalimis, nes nežinia, kas kiek gyvens ar ne, ir kartais reikia pinigų čia ir dabar, o ne galbūt kažkada, o gal ir nesulauk žmogus tų pinigų. Na, yra dabar taip. Reikia čia kažką keisti ar ne? Ir jeigu taip, tai ką? Būtina. Būtina tiesiog. Pensijų kaupimo sistema veikia jau 18 metų. Ir dėja, reikia pripažinti, kad taip kaip jinai... Turbūt dar prie jūsų taip, sukurta, kai jūs taip, buvo socialinės apsaugos ministrė. Bet taip, kaip jinai yra dabar sudarkyta visa ir koks pasiektas rezultatas, arba tiksliau sakant, jis nepasiektas, tai yra blogai.
Tai jeigu žmogus dabar dalyvavo kaupime ir kiek jis gauna tų lėšų prie pensijos kokį 20 eurų, nu, yra nesąmonė, sutikite. Reiškia, yra kažkas negerai šitoj sistemoj. Ir pirmiausia, tas buvo padaryta praeitos vyriausybės sprendimas, kad visi varu turi sueiti iki 40 metų amžiaus. Tai iš tikrųjų, vat ir šiandien susitikimuose Zarasuose žmonės net dalis sako, mes net nežinojom, kad mes priklausom pensijų kaupimui, ką mums dabar manė, daryti, kaip išėjo. Išeiti. Taip. Jo, nes jie vieną kartą išėjo, pasirodo po metų vėl juos įjungi. Jie net sveikų protų nesuvokiama, kad tu turi stebėti, kur tu esi. Jau mus dabar valdžia, nu jau čia taip sakysiu supaprastintai, verčia būti ekspertais visų dalykų. Jau elektros kainų mes esam visi ekspertai. Bet kartais tai nauda domėti, žinoti, jo. Nėra tai blogai. Jo, ar ne? Sutinku, bet žinote, bet aš irgi niekada nepagalvočiau, kad jeigu jau kartą aš išėjau iš sistemos, kažkodėl po metų mane vėl ją įtraukė. Tai sutikite, kad čia yra tai žalinga, įdinga, būtina. Čia. Būtina. Konkretus punktas. Taip, taip. Išėjo, nebeįtraukė. Be abejo. Tokia be abejo, pozicija. Be abejo. Kitas dalykas. Dėl išmokamų sumos labai daug kyla klausimų. Ar ne, kodėl ten 5000, ar ką galima įsigyti už 10000. Žinote, kada vertinom tuos 5, nu, tarkim, žmonės, įvertinkim tuos 5000 eurų prieš, nežinau, 10 metų, gal ar 7 ar 8 metus, gal jie dar kažkokią vertę ir turėjo. Bet sutikite, kad prie dabartinių kainų, tai jie nebeturėjo. Jie turi vertę, bet jie nebetokia. Tiek nebeįsigysi nieko, tai turbūt matyti reikia žiūrėti dėl šitos sumos. Irgi leisti pasiimti visą. Taip, taip, kokią dalį, kokią galimybę. Bet, aš čia sakau visą laiką, bet, ko pasigendu ypatingai, sistema yra jautri. Įtraukta, be savo norų, su savo, dar kažkaip, kažkoks jovalas, ar ne? Virš milijonų turbūt mūsų dirbančiųjų žmonių. Tai aš niekaip nesuprantu, kodėl iki šiol vyriausybė arba konkrečiai socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje nėra svarstymo to klausimo, kodėl nėra grupės bendros, kur dirbtų ir ekspertai, na, ir politinių partijų atstovai. Yra svarstymų, bet nieko nepadaryta. Yra galvojama ir tai panašu, kad jau ledai bus galvojama. Kiek ilgai bus galvojama? Ne man klausimas, aš tik patikslinu jūs, atsiprašau. Yra galvojama, taip. Jūs na, tiesiog sulauksim, sakote, nieko nedaroma, bet yra daroma. Galvojama. Yra galvojama, liberalai ar ne tie patys jo, pozicija. Tai, bet jūsų pozicija aiškia, ar ne? Čia gal irgi neplėskim tikrai. Socialdemokratai dabar tų dalykų nelėmė, bet man buvo svarbu jūsų poziciją išgirsti. Baigiantis laidai labai svarbi yra tema, tai yra mūsų saugumas, Vokietijos brigada. Ir dabar mes girdime šią savaitę užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio. Na, tokį nusivylimą, kad vokiečiai lyg ir nesvarsto pilno brigados perkelimo į Lietuvą, tik dalimis, tik tai galbūt vadavietę, ten 1000 arba 2000. Ir jis sako, esmė jo pasisakymo, kad galbūt reikėtų paieškoti kitų partnerių, kurie, na, būtų ryštingesni, supras, galbūt Lenkų tų pačių, gal kitų NATO sąjungininkų. Mhm. Ir labai aštriai tai reaguoja jūsų partijos narė Dovilė Šakalienė, kuris sako, kad tai jau peržengė visas ribas, aš dabar cituoju, netgi konservatorių ribas peržengė, jinai sako, ir kyla nepatogus klausimas, ar ponas Landsbergis tikslingai sabotuoja vokiečių brigados dislokavimo procesą. Jinai aštrei pasisako, Dovilė Šakalienė, Facebook'e galime rasti, kokia jūsų pozicija. Jūs taip pat aštrei kritikuojat ministrą už tai, kad jis suabejojo? Na, šį kartą pasakysiu taip, duosiu patarimą aštrei ar ne aštrei, bet duosiu patarimą iš ilgametės patirties politikoje ir gyvenime. Užsienio reikalų ministrui, konservatorių partijos pirmininkui Gabrieliui Landsbergiui. Tiesiog elgesys tas, na, tikrai nepriimtinas yra. Šiandien skaitau, irgi mačiau važiuodama iš Zarasų, kaip jis išstojo ir, žodžiu, pavarė ant vokiečių tą, ką jūs ir pasakėte. Aš sutrumpintai pasakiau. Taip. Žinote, Gabrielius Landsbergis šneka vieną. Aš kaip suprantu, krašto apsaugos ministras Anušauskas dar kažką kitą, ne? Prezidentas kalba. Dar kitaip ramina juos abudu tarytum, taip. Ar ne? Taip. Na, nu, yra nesolidu. Žinot, vokiečiai, nu, viską žino ir stebi. Jie deda visas pastangas, kad būtų čia kaip galima daugiau dislokuota karių.
Vokietijos, ar ne, brigada, kokio dydžio. Susitarimas tarp kanclerio Šolco ir mūsų prezidento yra pasirašyta. Mes neturim kur jos dislokuoti. Tai vat aš ir noriu pasakyti. Kur turi gyventi du kariai, gyvena šeši. Šeši ir turi vieną razetę. Taip. O šiais laikais, nu visi telefoną tai nori pasikrauti. Tai mes nepadarom namų darbų. Bet jūsų partija, jums gimininga partija, ne gimininga, jūsų partija valdžioje Vokietijoje, socialdemokratai, čia net ne gimininga, čia ta pati partija. Jūs turit tiesiai iš jų kažkokį tai signalą, kažkokį tai pasakymą, kalbate su jų lyderiais, su Olafu Šolcu gal jums teko kalbėti, reiškia, tą temą, jeigu galite, aišku, tai pasakyti. Dabar noriu pasakyti, dar pabaigti prieš tai buvusią, jūs teisingai pasakėte, prieš tai, kada, suprantu, kol Gabrielis Landsbergis kelia kaltinimus vokiečiam, ar ne vokietijai, tai aš noriu pasakyti, kad mūsų namų darbai dėl infrastruktūros prieimimo vokiečių brigados, ar jūs žinote, Lietuvos žmonės turi, jie yra tik popierių, per metus laiko jie kažkokius planus popierių daro, tai padarykit vieną kartą. Dabar dėl, nes yra gėda tiesiog, kad per metus laiko vien tik popieriniai kažkokie pasirengimai. Dėl jūsų dabar, galimos dėl... įtakos socdemam Vokietijoje, aš tą noriu paklausti. Na, žinot, aš tikrai neturiu įtakos Vokietijos socdemam ir nemanau, kad turiu ją turėti. Ar turėjot progos su juo kalbėtis? Bet mes turime iš tikrųjų gan gerus santykius. Turėjot progos su juo kalbėtis? Asmeniškai aš nekalbėjau, bet tikrai... Pažįstat jį? Ne, aš jau nepažįstu asmeniškai iš tikrųjų. O dabartinė vadovybė socdemų, nepažįstu asmeniškai, bet žinau, kad praeitais metais mūsų delegacija, mūsų socialdemokratų partijos, Dovilė Šakalienė, kadangi yra vicepirmininkė partijos ir atsakinga už saugumo ir gynybos klausimus, tai jinai susitinka, taip. Gintautas Paluckas jinai su jais buvo taip, mes tą žinom. Taip. O jūs? Ne, aš su jais nesusitinku. Galėtumėt kažką padaryti. Gal ir galėčiau kaip iš tikrųjų. Su gal iš tikrųjų ir galėčiau, beje, pagalvosim. Ten du pirmininkai. Pagalvosim. Gal ir pavyks. Vokietijos socdemų yra du pirmininkai. Moteris, vyras. Taip, nu, taip. Taip sutapo, gal modelis Lietuvai, socialdemokratam, pavyzdžiui, du pirmininkai. Na, dar apie tai negalvojome, bet žinau, kad du pirmininkus, pavyzdžiui, frakcijoje pas mus turi žalieji Europos parlamente, vyrą ir moterį. Taip, tai va, taip galimas variantas toks yra. Žaliųjų partija Vokietijoje, irgi du pirmininkai, moteris, vyras, ar ne, užsienio reikalų ministrė ir ekonomikos ministras. Taip. Variantas Lietuvai? Apie tai negalvojom, nemastėm, bet visą laiką gerus siūlymus mes apsvarstom. Ir apsvarstę. Jūsų pozicija. Ir apsvarstę. Kol kas neturiu to klausimo pozicijos. Yra bet privalumų. Visai, gali būti, kad yra privalumų, bet aš noriu pasakyti iš tikrųjų tokį dalyką, kad mūsų... Pavyzdžiui, mūsų socialdemokratai, mes transliuojame tikrai labai dažnai visuose susitikimuose vokiečių socialdemokratam dabar esantiem valdžioje, kaip yra būtinas jų įsitraukimas, jų dalyvavimas, parama Ukrainai ir jie tą tikrai vykdo ir tą tikrai daro. Todėl dar vienas prašymas mūsų dabarčiųjų valdančiųjų, na, kažkaip suimt save į rankas ir netransliuot viešai to, ko nereikia transliuoti, o kažkokiais kitokiais būdais rastų sutarimus ir tada klausimai įsispręs. Dėkui. Vilija Blinkevičiūtė skiria mums savo laiką, Europos parlamento narė, socialdemokratų lyderė. Dėkui žiūrėjusime, į ką praleidote LRytas.lt, LRytas.tv.lt portaluose, šibiai visos kitos laidos. Jį galite likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų. Iki.